Sveiki visi su visiems į Minecraft Ignas ir šiandien filmuoju dar vieną Minecraft video, taigi Minecraft minigames ir savo nemėgstamiausią einam žaisti. Survival games, kaip aš nekenčiu. Na bet reikia, pabandysim, gal šiandien geriau seksis, nu tai va, varo. Okei, kas čia gera. Kaip čia tų žmonių nėra? Lobby, šit čia, va. Okei, good game. Tai ką, bandysim vėl uždominuoti. Minigames. Ir, o, iš karto įmetėte. Koks mapas? O, šitas mapas, man atrodo, mes nežadėm, tai bus proga pažaist. Ir žymės prasidėti už 15 sekundžių, už 6, 5, 4. Aš bėgu iš karto iš jūjos, kokį man nusinstipti greitis ir varo. Solek, power. Davai. And, kur čia man bėgti? Ten lavos labai daug kažkodėl. Čest, nu ir koks mūsų pirmas lūtas. Jeigu geras, tai mes pamatysit, kaip pavarysiu. Okei, gavom šitą ir šitą, nu neblogai. Kaip pradžiai, tai tikrai neblogai, nes grįžtame iki spono. O, atin. Jė, mano sensitivitis labai. O, jos, tu durnas, tu ką tu darai? Tu durnas? Tu seni, tu gal nesveikas. Tu nežinai, ant ko užsirovi. Tu net neįsivaizduoji, ko užsirovai. Blema, mano sensitivitis. Reikia steigti. Opa, gavom batukus. Pirmas kilas yra. Nu va, achievement unlocked. Ir, nu ką, varom iškot kažko kito. Va, namas. Galbūt nerasim kažko gero. Turbūt, aš nežinau, reikia pažiūrėti. Jeigu nerasim, tai galėsim eiti toliau suantinti. Tai ten daugiau namelių. Ir manau, kad tikrai turėtų būti koks nors. Je, viskas šlūdinti. What the fuck. Tai tada kažkur jau turėtų būti daugiau žmonių šiandien. Ir jeigu čionais bus išlūdinta, tai bus ir kitur išlūdinta. Žmogus, du net, oh my god. Ir jie su deimantiniai šarvais. Nu. Galvas nemato. Vienas nemato, tai labai gerai. Aš noriu nusielinti kitos namą. Nes jie ten du, o man nežino kaip. Ir mano sensitivitis labai didelis, tai spenat pats. Negalima karpėto išmušti. Ok. Bėgam. Aš maisto neturiu. Ir aš nežinau, kurie yra. Čestas. Bet man atrodo, jau bus išlūdintis, ane? Aišku. Dabar, tai čia. Streif. Kiek aš mokinausi iš profesionalių žaidėjų, kad reikia streifint. Plus man sims... O, Jėzus. Dabar, hebra. Pats sprogo ir atein čia. Nes tau bus vis tiek šakės, tu nuo manęs nepabėgsi, žinau. Ir ką aš galiu pasakyti, kad tu o, kaip matot, dar vienas skilas. Ir tikrai ne, blogai mums šiai sekos, iš tikrųjų. Kaip žaidžiam labai šunai mes šitą minigėmus, tai tikrai neblogai sekas. Ir manau, kad mums reiktų pavalgyti dabar iš karto, nes turim šiek tiek maisto stokos. Dabar reikia vieno donos ir užtekt, ai ne dviejų. Ir tada gerai atshilinsim, pasidarysim dar donos galėsim. Ir kaip ir turiu dabar viską pagrindę, ko reikia. Dar turim pragavot, šito nereikia, pasiemam maisto, kurio reikia ir galim varyti. Ir tikrai neblogai pradžia, jau išmokau biškelį su Ravel Games žais. Kaip matot, improvements, pasiekimai gyvenime, išmokti žaisti mini games ir jau du kilai net, du. Netgi du kilai įsivaizduojant, kaip mes pradėjom žaisti minigames. Čia nais nieko nėra, galim eiti toliau. Ir va, štai čia čestis tikrai nebus išlu... tai va, ką mes ten kalbėjom, kad nais, čia tikrai nebus išlūdintas čestis. Ir manau, kad man jį reiktų kaip nors atidaryti. Gal taip kaip nors. Okay, kaip nors, mums reikia jį užsilipti ir... Tikrai nežinau labai kaip. Žinau. Supratat, yra toksai dalykas kaip piragas. Ne ten pastačiau piragą. Yeah, what the fuck? A tu turi smegenį? Nu gerai, tai va, pralošim vieną šitą. Nes aš norėjau patikrinti, kas šitam su šitam čestį yra. Ir jame nieko nebuvo. Ką tu žiūri? Aslė. Vieningas. Motherfucker. Nepasieksiu to čestu. Gerai, einam žaisti kitą minigame.
Tai va, pažadėm vieną savo nemėgstamiausių suvalgymų ir galima eiti į Skywarsus, kurie tikrai labai linksma tenais ir smagu, ir o Jėzus Marija, ir galima eiti. Bet tenais, aišku, buvo daugiau žmonių, ką čia nieko nebuvo. Okei, okay, vam čia. Opa, mano skorė. Online, 26.2. Okei, okay, turim neblogą žemėlapis, iš tikrųjų. Kaip matome, 1, 2, 7 iš 8 žmonių prisijungė ir žaidimas prasidės už 10 sekundžių. Kaip ir supratau, visos žaidėjų vietos užimtos ir galėsim pradėti jo žaidimą. Ok, let's go. Ok, tai pirmą, ką mes matome, tai obsidiano ir šiek tiek chestono. Mums reikia nusileisti apačią, nes kadangi tenais bus daug chesto. Ir taip, pirmas, turim savo pikeksą. Šiek tiek pasiimam šito. Ir pikeksas mums bus pravers, šitas pravers. Taip pat šitas aišku, ir galima apsirengti iš karto. Kelnaičių neturim, labai blagai. O, turim milkaminį milkščią, turim bau, labai pasisekėm man. Kadangi bau mums padės labai daug ir dar pasiėm šito, vandens aišku mums tiek daug nereikia. Nes turim kažką kito ir galim čionais dar šitą čestą pasiimti. Jame yra, ne, mums šito nereikia, šito galim pasiimti. Ir štai šitą galim pasiimti. Galim kilti viršų ir važiuoti link tos vietos, kur viskas vyksta. Nes mes čia per daug nenorim praleisti laiko. Kadangi mums čia nėra reikalinga šita vieta. Ir galim su turėto medieną nusikelt iki... O, žiūrėk. Headshotas pavarysiu. Oi! What? Suprantat, CS prisilošęs ir su Q raidą labai taip kažkaip... Nu, žinot, jūs suprantat mane. Ja, kur tas bau, aš mačiau, bau buvo. Gal duosit bau? O. Gal dabar nebepaspausiu Q raidės. Tai bus žymiai geriau. Man sensitivitis labai didelis, tai. Ok. Minus vienas skorė jau vienam. Ir čia nais kovoje matom. Gal pavyks numušt? Pavyks numušt, ar ne? Ok. Aš viskas. Neturiu žodžių. Hebra. Aš neturiu žodžių. Aš grinai neturiu žodžių. Neturiu žodžių, nėra žodžių, viskas, palikti man ramybę. Aš turiu, ramiai, man vienas hitas reikia ir viskas. Aš, what, kaip pataikė? Wow, gerai. Varom dar vieną. Jėzus Marija. Čia tai biški nesis... šitas mapas koks tai fainas. Gražiai atrodo. Laiveliai tokie. Ir tenais kažkoks jiems laivas. Čiuk. 4, 3, 2, 1. Varom. O Jėzus. Okay. Visi žmonės prisijungia. 10 sekundžių. Varom. Noriu dabar tai šitą tai krivomės. Čia nekreipdėmėsiu. Čia Steam hack. Okay. Let's go. Kas čia? Šičia. Fife. O, maisto dar gavom. Labai gerai. Gal ką nors geresnio? Pasiūlysi. Eik, tiesiog tik nedaug. Man nereikia čia. Daugiau nieko. Gerai, varam toliau. Gal nenumuš manęs? Aš numušiu kažką, tikrai. Aš tikrai numušiu, žiūrėkite. Ai, nu pasisekė jam, pasisekė. Šį vis tiek numušiu. Šiandien, rytoj, kažkada. Kažkada. Tiu. Nu, kažkada vis tiek. Gerai, kad copyright čia negaučiau.
Solek. Kai jis mane mėto čianas. Jam aišku nepavyks, nes aš turiu fishing rodą. Ir jam taip pat bus labai šudinai. O, blevo. O, užsikabinti nepaėjo. Ok, dar pralošim vieną. Ah, fuck. Nu, nieko tokio. Dar kartą varom. Vieną raundą. Labai kažkaip nesiseka. Nemoku. Dar tas pats mapas. Nu, šitas mapas įdomus. Tai reikia biškį palaukti. Nesuprasti, kodėl man nesiseka. Ir beje, jau pas mane labai vėlų, tai dėl to ir nesiseka man čia. Jūs pinimai raira. Šitoj copyrightų gausiu. 10. Tik tais 4 žaidėjai. Jis serijas. Ok. Jų serijas. 4 žaidėjai. Jo, čia tai geras yra. Su 4 žaidėjai. Ir dar be pikeksų. Teks pasimti kažkokį tais gaidiską pikeksą. Nu jis. Gerai, varo. Net vandens netavė. Ok, ramiai. Šį numušiu. Ką tu darai? Tu durnas? Tu biški nėra ganė. Nes aš galiu tave greit. Plemba, kaip norėjau gauti aš kokį geresnį daiktą. Jam šakės. Blemba, ne aš. Fuk. Gerai, nesvarbu. Blemba, kad man reiktų bau. Arba dar kokią svordą. Svordelą, va, yra. Dabar galim iki toliau dasinešti. Šitas kietas. Man atrodo, kad mes čia jau ir baigsim. Jo. Man nesiseka šiandien, tai va žmonės. Ačiū, kad žiūrėjote šitą epizodą. Nepamirškite paspausti like bei prenumeruoti mygtuką. Taip pat pasidalinkite šio video ir laukite kitų video. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki.